Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Haleliuja. Jūs net neįsivaizduojat, kiek man daug reiškia stovėt ir pamokslaut, net neįsivaizduojat. Šlovin daug lengviau. Galėjau čia tiesiog atsistojęs pabaigti šlovinimu ir viskas. Jūs net neįsivaizduojat. Ačiū Vilmai, kad jinai pamatė kažką manį, nežinau. Ačiū Mantvidui, kad pakišo mane po traukiniu. Ačiū žmonai, kad palaiko. Sako, bijai. Sakau, bijau, žiauri bijau. Šeima sūnų, ačiū. Ačiū Dievui. Sakysit man, ir vėl Evangelija skelbė, tik ką praėjo prisikėlimo šventė, ir vėl Evangelija, ir vėl Jėzus gyvas, ir Jėzus prisikėlė. Amen, būtent, kiekvieną dieną Jėzus prisikėlė mūsų širdyse, ir taip, ir amen. Aš meldžiausi, ten greitai reikėjo melstis, ir aš meldžiausi, ir gavau iš Dievo tokį apreiškimą, kad vėl pradėt pamokslaut, reikia pradėti nuo Evangelijos, nes tai yra didžiausia jėga žemė. Didžiausia jėga žemė. Jis yra jėga išgelbėti kiekvienam, kuris tiki. Pirma žydom, po to graikam. Šiaip nesvarbu. Mum. Amen? Amen. Ten galim lysti į teologinius debatus, kas mes tokie graikai ar žydai. Norėjau paskaityti jum iš vaikų Biblijos. Nes labai paprastai rašo. Daug paprasčiau negu suaugusių Biblijoje, jeigu galim taip įsireikšti. Yra tokia labai gera knyga, vadinasi Biblijos pasakojimai apie Jėzų. Mes savo vaikams skaitom, jie jau moka skaityti, kartais mes prisiprašom, kad jie patys skaitytų, bet dažniausiai tenka mum jam paskaityti. Ir kartais būna taip, kad skaitai ir tu verki, nes nu, patepimas lygiai toks pat, kaip ir suaugusių Biblijoje. Ir aš pamenu, skaičiau šitą istoriją ir aš galvoju, wow, jeigu mes kiekvienam vaikui, kiekvienas vat, vaikams skaitytumėm šitą, tai būtų cool. Būtų didelė jėga. Tai jau pradžios trečias skyrius, bet nenustepkit, kad vertimas biški kitoks. tai vat, noriu jums paskaityti. Adomas su Ieva laimingai gyveno gražiuose naujuose namuose. Kurį laiką viskas buvo tobula. Tik štai vieną dieną visa pakrypo blogin. Dievas turėjo baisų priešą, kurio vardas buvo Šetonas. Kadaise Šetonas buvo sukurtas kaip pats gražiausias angelas, bet jam to neužteko. Jis panoro būti su Dievu. Panoro būti lygus su Dievu. Šetonas tapo išdidus, piktas ir pilnas neapykantos, todėl Dievui teko išvyti jį iš dangaus. Šis įniršęs ėmė ieškoti būdų, kaip įskaudinti Dievą. Jis sumanė sunaikinti Dievo planą, kad ši meilės istorija būtų sužlugdyta. Tad apsimetęs gyvate, susirangė sode ir ėmė laukti. Adomui su Ieva Dievas davė tik vieną nurodymą. Nevalgykite ant ano medžio vaisių, nes paragavę imsite manyti, jog jau viską žinote. Jūs nustosite manim pasitikėti ir tuomet įslinks mirtis, liūdesys ir ašaros. Dievas žinojo, kad paragavę vaisiaus Adomas su Ieva ims galvoti, jog Dievo jiems nebereikia ir mėgins būti laimingi be jo. Bet Dievas žinojo ir tai, kad laimė be jo neįmanoma ir gyvenimas be jo visai neįmanomas. Pasitaikius progai, gyvatė prisliaužė prie Ievos ir sako, ar Dievas iš tikrųjų tave myli? Ar Dievas iš tikrųjų mus myli? Kartais mes užduodam tokį klausimą savo. Jeigu mylėtų, tai man nereiktų eiti per tai arba per tai. Jeigu tikrai mylėtų, man nebūčiau dideliuose praradimuose, tragedijose. Galbūt, jeigu mylėtų, aš šiandien turėčiau 4 vaikus. Gal, jeigu mane mylėtų.
kartais užduodam savo tokius klausimus. Žinot, Jono 3:16 parašyta. Nes Dievas taip pamilo pasaulį. Ten taip parašyta. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Dievas taip pamilo pasaulį. Jeigu intonaciją pridėtumėm, Dievas taip pamilo pasaulį. Arba galim tokią intonaciją, Dievas taip pamilo pasaulį. Arba galim sakyti, Dievas pamilo pasaulį. Ir kiekvieną dieną galbūt skaitom šitą Biblijos eilutę skirtingą intonaciją. Dievas taip pamilo pasaulį? Come on, pamilo pasaulį. Pamilo mane? Aš pasaulį. Dievas taip pamilo pasaulį? Jis tikrai vis dar myli pasaulį? Kaip mes skaitom šitą Biblijos eilutę? Kaip šiuo metu tu skaitai šitą Biblijos eilutę? Aš skaitau, Dievas taip pamilo pasaulį. Įsivaizduojat? Šita žinia, jinai niekada nepasensta. Šitas žodis, jisai niekad nepasensta. Jo reikia šiandien ir dabar. Dabar tau jo reikia. Tau dabar reikia vėl išgirsti, kad Dievas tikrai myli pasaulį. Ir tave. Dievas tikrai, tikrai, tikrai myli tave. Jo meilė, kaip jau čia sakiau, nesirėmė davimo ir gavimo kažkokiu tai dalyku. Kaip, koks ten žodis. Principu. Davimo ir gavimo principu. Jo meilė nesinaudoja tom. Žiūrėkit, mes net jeigu draugai esame, ne, arba nu, broliai artimesni, ir, pavyzdžiui, aš nebesuteikiu jam ten arba ten kitam tiek dėmesio, kiek anksčiau. Ir jeigu ta meilė tarp mūsų broliška, jinai nebuvo tvirta, nebuvo ta tikra meilė, tai ir nutolsim vienas nuo kito. Bet jeigu jinai tikra meilė, tai tau nesvarbu, tu nelauki, kol brolis tau paskambins, arba kol brolis tau duos, arba suteiks kažkokį dėmesį, arba pasimels už tave, ar dar kažką. Tai tu nelauksi to. Pats įsiduosi. Tau nereiks to. Dievas taip myli pasaulį. Taip mus pripildė, kad net jeigu kažko tai negaunam, ir net kai reikia mechaniškai atrodo, kad iš mūsų lūpų išeitų tie žodžiai, mes vis tiek pasitikim, kad Dievas taip pamilo pasaulį. Šetonas ateina ir sako, Dievas nepamilo pasaulio. Nes jeigu jis tave mylėtų, tau nereikėtų eit per tragediją. Aš pamenu, aš pasakysiu, kaip aš jaučiausi, Roberta gal kada nors papasakos, kaip jį jautis. Kai laikėm rankose savo vaikelį, iškart prisistatė šetonas. Iškart prisistatė šetonas. Ir aš išgirdau iš jo tokius žodžius. Patarlėse parašyta, kad dabar tu gali eit ir išgert stipraus gėrimo, nes tavo siela yra stipriai, stipriai palūžus. Kodėl sakau šetonas? Nes parašyta, ane, kaip šetonas ateina pas Jėzų gundyt, sako parašyta. Visiškai legaliai parašyta, patarlėse taip galim, duok stiprų gėrimą prislėgtai sielai, kad nors trumpam užsimirštų. Ir tada aš nežinau kaip, bet mintise aš tada pasakiau, ne, aš renkuosi Jėzaus ramybę. Jėzaus ramybę. Nes Dievas taip pamilo pasaulį. Jis myli pasaulį, jis taip stipriai myli pasaulį. Mes galim sakyti, kad enough, kiek kartų jau girdėjom. Dievas taip pamilo pasaulį. Net šį vakarą daug kartų. Enough, ne? Arba kodėl bažnyčioje skelbama taip dažnai evangelija? Pirmam laiške korintiečiams yra parašyta tokia eilutė. Ten parašyta, broliai, aiškinu jums evangeliją, kurią jums paskelbiau, kurią jūs priėmėte ir kurioje stovite ir kurią esate išgelbėti. Jeigu jūs laikotės
to žodžio, kurį jums skelbiau, kitaip jūs įtikėjot veltui. Čia mes matom keturis dalykus. Paskelbiau, kurią jūs priėmėt ir kurioje jūs stovit. Evangelijoje reikia stovėti. Evangelija nėra, kad tu prieš 10 metų išgirdai Evangeliją, priėmė Jėzų kažkur. Ir tai yra kaip kažkoks tai event, praeities kažkoks tai dalykas. Evangelijoje reikia stovėti kiekvieną dieną, toje geroje žinioje reikia stovėti kiekvieną dieną. Kaip netgi kažkada buvau girdėjęs tokį pamokslą, sako, kiekvieną dieną krikštas. Kiekvieną dieną krikštas, kiekvieną dieną numiršti savo. Krikštas, bapto, panerimas, mirtis, pasinardinimas. Kiekvieną dieną miršti, lygiai taip pat ir su Evangelija. Kiekvieną dieną savo vienas kitam priminti, kad mes turim stovėti Evangelijoje, mes turim stovėti ant gerosios naujienos, mes turim būti atsistoję ir tvirtai stovėti ant jos. Nes oi, kaip greitai galim nugrybauti, kaip greitai galim nueiti šoną. Mes galim panirti tokias filosofijas, į tokius absurdus. Mes galim pradėti debatuoti teologinius klausimus, kelti stiprius, aukštus, gilius, nepriepiamus, nepaaiškinamus. Interesting, man be galo įdomu, man tai patinka gilintis, bet iš tikrųjų, jeigu stovėtumėm kiekvieną dieną ant Evangelijos, ant to žinios, kad Dievas myli mane, kad Dievas apsikeitė su manim, kad Jėzus apsikeitė su manim vietom, ryte, per pietus, vakare, prieš einant miegoti, prisimint, jis apsikeitė su manim vietom. Mes gali taip pat bukti tą žinę. Girdėjau kažkada tai. Taip mirė. Aš krikščionis. Tikiu, kad Kristus mirė už mane. Primint vienas kitam. Ir vėl sakau, Dievas taip pamilo pasaulį. Mes visą Bibliją skaitom ir mes matom Evangeliją. Visa Biblija yra Evangelija. Nuo Senojo Testamento iki paskutinės knygos yra Evangelija. Kiekvienoje istorijoje aš regiu Kristaus apsikeitimą su mumis. Kiekviena istorija persmelkta Kristum, persmelkta gerąją naujieną, persmelkta jo meilę. Kartais girdžiu tokius įdomius dalykus, kad Senajam Testamente Dievas buvo vienoks, Naujajam Testamente Dievas yra visai kitoks, geresnis. Parašyta, Jėzus lygiai toks pat, vakar, šiandien ir per amžius lygiai toks pat. Iš tiesų, Senajam Testamente aš dar matau daugiau malonės. Izraelitai tiek prisiverda košės, tiek prisidirba. Jau Dievas nori nusigręžti nuo jo. Mozė, paprastas žmogus, žudikas beje. Mozė ateina pas Dievą ir sako, Dieve, ne, nenusigręžk nuo jų. Dievas, okei, nenusigręšiu. Bet Dievas sako, apsigalvoja, nesunaikins. Ten tiek daug malonės, kiekviena istorija pilna jo malonės. Išvis turėtumėm nueiti iki tokių minimaliausių dalykų. Dievas yra maloningas iš viso, kad tu čia sėdi. Dievas yra maloningas, kad mes kvepuojam. Dievas yra maloningas, kad mes sugebam nebenusidėti. Vieni sugebam, kiti dar ne. Bet Dievas yra maloningas, kad tavęs nesutraiško, manęs nesutraiško tą akimirką, kai aš nusidedu. Kažkur girdėjau posakį, sako, kaip mažai būtų nuodėmė žemė, jeigu už kiekvieną nuodėmę gautumėm nokautą iškart. Bam. Mintį pagalvoji. Ir prispaudžia. Ups. Ananijas ir Safyra. Mes labai dažnai neprisiminam šitą istoriją. Sakom, nu, galėtų būti šitaip. Bet žinot, kaip yra iš tikrųjų baisu? Mes į Ananijo ir Safyros istoriją žiūrim kūniškai. Sakom, buvo jie mirė kūne, nes sugalvojo apgauti šventąją dvasę. Ir pamelavo dvasiai. Dvasiai. Norėjo būti tokie kaip ir kiti. Norėjo būti panašus į mantvį. Ir gavo nokautą. Bet čia šiaip turėtumėm žiūrėti dvasiškai į šitą istoriją. Sako, bažnyčiai labai mažai dabar Ananijų ir Safyrų. Pilna bažnyčiai Ananijų ir Safyrų.
Nes mes užmirštam, kad dar yra ir dvasiška mirtis. Dvasiška mirtis. Kartais dėl to, kad mes norim šau kažkokio tai. Mes dvasiškai mirštam. Ir tampam ananiju, arba tampam safyra. Ir reikia kažkaip vėl prisikelt. Per evangeliją. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Hallelujah. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Šimtą kartų girdėjau. Tuoj, pareis, koks apelsinas. Nustok. Išgirsk. Nes Dievas taip pamilo pasaulį. Dabar kur tu esi? Dabar kur mes esam? Sakysiu, mes. Kad nepagalvotumėt, kad pirštis badau. Kur mes esam? Kokioj būsenoj dabar esam? Kokioj nuodėmėj dabar esam? Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų. Kokie tavo santykiai su vyru arba žmona? Nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų. Kur tu dabar esi? Kur mes dabar esam? Išgirsk šitą žinią toj būsenoj. Ir kaip girdis, vieniem nepadeda. Girdi? Išgirsk. Širdim priimk. Išgirsk iš tikrųjų. Jos taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų. Evangelija jinai apima dvi dimensijas. Jinai apima gylį ir šiandien aš noriu kalbėti apie gylį. Ir jeigu Vilma, čia taip labai nuskambės, ir jeigu Vilma leis kada nors dar pamokslauti, tada kalbėsiu antrą dalį ploti. Yra gylis ir yra plotis. Šiandien aš noriu kalbėti apie gylį, šiandien aš noriu kalbėti mum, žmogui. Ir tik tiek ir te kalbėsiu. Tik tai mum. Nemastyk dabar apie kažką kitą, savo šeimos narį ar dar kažką, bet čia yra tau, čia yra tik tau. Šita žinia yra tik tai tau, būk savo naudis, vieną akimirką būk savo naudis galim. Evangelija yra tau asmeniškai. Ne vyrui, ne žmonai, Roberta, ne man, dabar tau ir man, bet atskirai, jo, atskirai. Esu girdėjęs tokį dalyką, kad sako, kad gerą žinią suvokti, po pirmo reikia suvokti blogą žinią. Ne, kaip suvoksi, kad yra gera žinia, jeigu nežinosi, kad gali būti ir blogai. O kaip blogai gali būti? Girdėjau tokį anekdotą, kai pacientas ateina pas gydytoją, nes gydytojas gavo rezultatus tyrimų. Ir gydytojas sako, turiu gerą ir turiu blogą žinią. Sako, nuo kurios nori, kad pradėčiau. Ir pacientas sako, nuo geros gal. Sakyčiau, nuo blogos, bet nuo geros. Sako, jum liko tik tai 24 valandos gyvenimo. What? What, tai čia gera žinia? Tai ką reiškia bloga žinia? Tai sako, bloga žinia? Sako, bloga žinia tai, kad appointmentas turėjo būti vakar. Tai yra iš tikrųjų bloga žinia. Biblijoje yra tokia įdomi labai tokia įdomi istorija, kur Jėzus susitinka su Barabu. Jinai yra ir Mato evangelijų, ir Morkaus evangelijų, ir Luko evangelijų, ir Jono evangelijų. Tokia viena iš retesnių istorijų, kur papuola į visas evangelijas. Ir yra visai mąstoma, kad galbūt dėl to visos evangelijose, kad Barabas po susitikimo su Jėzum visiškai persikeitė ir įtikėjo ir tapo kažkur tai pastorium arba evangelistu. Čia tik tai spekuliacijos, bet visai gal ir rimtai skamba, nes aš galvoju, kad tokioje situacijoje kaip Barabas, kad susitiko su Jėzum, aš manau, kad neįmanoma toliau išlikti Barabu. Nežinau, kaip jūs žinote tą istoriją, kur,
kur Jėzus atsistojęs prieš pilotą, dar prieš tai atsistojęs prieš fariziejus ir yra nuteisiamas myriop. Žydai tais laikais jie neturėjo teisės nuteist nieko myriop, nes jiems buvo atimta ta teisė. Nesvarbu, religiniais ar dar kažkokiais tai sumetimais, nes jie buvo okupacijoje. Roma buvo jos paėmus, Izraelį buvo paėmus. Tai jie jau visi nusprendė, kad Jėzus tikrai yra vertas mirties, nes jisai save laiko mesijų. Beje, sulaukiam kartais klausimų, sako kitų religijų atstovai, arba šiaip dar netoli tik tai tikėjimo esantys žmonės dažnai užduoda tokį klausimą, kur Jėzus yra sakęs, kad jis yra Dievas? Man atrodo, kad apie 130 kartų per visas evangelijas sudėjus, jisai tiesmukai tiesiai šviesiai pasako, kad yra Dievas. Ne tik darbai ir pranašystės, bet ir pats sakė, kad yra Dievas. Pavyzdžiui, viena iš istorijų, kur jisai sako, aš dar prieš Abraomą esu. Ir ten yra tas žodelis, aš esu. Ir lietuviai sako, aš esu, hebrajiškai tai skamba kitaip. Jahve, reiškia tas amžinas Dievas. Dar prieš Abraomui esant aš, Jahve, jis laiko save Dievu. Vienu žodžiu, jį nuteisė myriop žydai, bet jie dar turėjo gerai pasukti savo pakaušius, kaip priversti romėnus, kad jį nukryžiuotų. Nes jie tai jau suprato, kad reikia jį nužudyti. Ir jie ateina pas pilotą ir sako, jisai laiko save karalium. Istoriniai šaltiniai sako, kad pilotui buvo, Cezaris buvo uždraudęs žudyti žmonės, nes jisai jų tiek daug išžudė Izraelyje, kad sako, dar jeigu tu toliau taip ir elgsies, tu grįši atgal į Romą. Čia istoriniai šaltiniai taip kalba apie pilotą. Ir pilotas jisai dėl to buvo toksai, žodis angliškas yra reluctant, nuteist Jėzų myriop. Jis iš tikrųjų net nerado nieko smerkti nuo mirties, kad Jėzus būtų nukryžiuotas. Bet jisai laikė kitą kalinį tuo metu, vardu Barabą. O tas bičelis tai tikrai buvo vertas mirties, nes jis buvo politinis, netgi galima sakyti, taip galima įsireikšti, jisai buvo politinis kalinys, jisai buvo tiek prisiviręs košės Jeruzalėje ir už Jeruzalės ribų, kad jį jau romėnai tikrai laikė special occasion, jau tam kryžiui buvo paruošę. Jau artėjo Barabui kryžius. Dar ten Passion of Christ, man atrodo, jį taip negražiai parodo, jis ten su viena tokia balta akim, man atrodo, čia randas kažkoks ten, žodžiu, vėl visokios spekulacijos. Aš nežinau, kaip jis atrodė, gal ir nesvarbu, kaip jis ten atrodė, svarbu tai, kad jam jau kinkos tikrai turėjo virpėti, nes jam buvo paruošta pati baisiausia mirtis, pats baisiausias įmanomas scenarijus žmogui. Romėnai buvo meistrai kankinimo. Ir Barabas buvo tam paruoštas. Dabar kaip įdomu, kad romėnai žinojo, kas yra pascha arba Passover. Jie sako, vieną kalinį paleisdavo per paschą. Passover, tas, kad mirties angelas praeina. Ir žiauriai įdomu, kad pro Barabą mirties angelas praėjo. Ir Barabas jau vakare tikriausiai šventė paschą. Ir tai yra šventvagiška, mano akim žiūrint. Barabas, o ne Jėzus. Minia buvo papirkta, ten vienoje evangelijoje skamba tokie žodžiai, kad minia buvo ar įtikinta, ar papirkta šaukti Barabas. Duokit mums Barabą, ne Jėzų. Bet tai yra absurdas. Dar prieš 3 dienas minia klojo palmės šakas ir šaukė net vaikai, o sana Dovido sūnus įžengė į Izraelį. Jėzus Jeruzalėj gydė, prikėlė, valė, mokė, o jie renkasi Barabą. Šaukė Barabą mum. Absurdas, pilotas irgi nelabai, man atrodo, suprato, kaip Barabas. Jie renkas Barabą, ne Jėzų, o Barabą. Kaip mums skamba tai? Aš pamenu, kai dar netikėjau, aš galvojau, šūdžiai, atsiprašau, šitą žodį. Seriously?
Roberta dar daugiau dalykų gali papasakoti. Aš pamenu, kai Passion of Christ, man atrodo, žiūrėjau, tai aš ten nusikeikiau, jeigu telikas būtų buvęs arčiau, būčiau nuspyręs ir išėjau kiamas supykęs, kaip galim taip su žmogumi elgtis, recidivistai. Bet tikrai recidivistai. Ir minia, idiotai, Barabas, vagis, plėšikas, žudikas, sukilėlis, zelotas. Zelotai buvo hitmenai. Jie eidavo į turgavietę, susikiršė štyrių ir jeigu prieidavo prie romėno ir nugarą, tai bakst ir nueidavo. Slapti agentai buvo zelotai. Ir Barabas buvo vienas iš tų, bet jau nebelabai slaptas. Priešais visų žmonės, prieš visą minę, zelotas. Duokit mums Barabą. Jaučiu pats Barabas turėjo nuolipti iš nuostabos. Mane. Beje, Robertas sakė, nesakyk, bet pasakysiu. Nes čia gali būti, kad suglumsit, bet vėl, čia ne Biblija, nors vienas iš vertimų taip sako. NIV sako, mato Evangelijoje, kad Barabas turėjo ir pirmą vardą, ir jo vardas buvo Jėzus. Interesting. Jėzus, Barabas ir Yeshua Mašija. Jėzus, Barabas ir Jėzus Kristus. Tai gal minia buvo suglumus, kurį Jėzų jiems dabar reikia pasirinkti. Bet čia yra vėl istoriniai šaltiniai ir tik vienas, man atrodo, vertimas išverčia taip. Jam duoda vardą, mato Evangelijoje, galit po to pasižiūrėti. Grįžę namo, atleisit man dabar galbūt supyko, bet kai grįšit namo, pasiskaitysit ir tada vėl bus taika ir ramybė. Ir aš visai ne apie tai, nes yra toks dalykas, kad pilotas galvojo, kad atidavė Barabą, kad jisai pasiūlė Barabą. Ir žydai galvojo, kad jie išpirko Barabą. Arba papirko minę ir tą minę, jie visi sušaukė Barabą ir pasišaukė Barabą pas save. Visi taip galvojo. Galvojo, wow, išgelbėjom Barabą. Bet iš tikrųjų tai Jėzus atidavė Barabą. Jėzus Kristus paleido Barabą. Skūniškai žiūrint, mes galvojam, kad wow, įvyko tragedija, įvyko nesusipratimas, kažkaip tai Barabas išvengė likimo. Bet kai mes į tai žiūrim dvasiškai, mes matom, kad įvyko, kaip vienoj gražioje giesmėje Hillsongų, beautiful exchange. Nuostabus apsikeitimas įvyko. O jeigu dar dvasiškiau žiūrėsim į šitą istoriją, tai pamatysim, kad Barabas tai aš. Barabas tai mes. Kokia turtinga Biblijos vieta. Ten mes matom viešpatį šventę Jom Kipur, kur yra prieš minę išvedami du avinai. Ir vienas būna paukotas, o kitas būna paleistas. Ten mes matom Izaoką ant aukuro šitoj vietoj. Nes vyksta beautiful exchange. Nes Dievas sako, aš suteiksiu auką Abraomui. Barabas buvo prie pat mirties. Aš buvau prie pat mirties. Laiške Efeziečiam parašyta, visi mes buvome mirę nuodėmėm ir nusikaltimais. Mes buvom mirę. Mes iš tikrųjų buvom mirę, mes kvepavom galbūt, mes galbūt augom, mes galbūt valgėm, mes galbūt dainavom, mes galbūt draugavom arba ne. Bet iš tiesų mes buvom mirę. Tikrai buvom mirę. Kad buvom mirę, suprantam, tik dėl to, kad dabar esam gyvi. Ir mūsų likimas būtų buvęs toks kaip Barabo. Velnes jau buvo paruošęs mums skerdinės. Velnes jau buvo mums paruošęs vietą. Laikė mus, penėjo mus, prižiūrėjo mus, vedė mus, kartais aprūpindavo mus, kartais atimdavo iš mūsų.
dulino akis, bukino ausis, kietino širdį. Ir mes buvom išvesti prieš minę. Ir mes buvom pastatyti su Jėzum kartu. Ir kai iš tikrųjų suvokė, kad mes galėjom mirti, iš tikrųjų, galėjom atsidurti ten, kur geriau neatsidurti. Tiki mane, kad yra pragaras. Ten geriau neatsidurti. Sėsliusas, man atrodo, yra aiškinęs pragaras šitaip. Sako, žmonės skiria amžinybę pragare. Reiškia, tu esi ten vienui vienas. O iki kito žmogaus yra amžinybė. Reiškia, neįmanomas atstumas, kad pasiekti. Tu ten esi vienui vienas. Pragaras yra didžiulis. Didžiulis, nepriepiamas. Ir ten tu esi vienas. Mes galvojam, kad ten jis pripildytas, ten kažkoks katilas verda, ar ten dar kažką ten velniai su šakėm ten tave verda, ar ten tu ugnį ten amžinoji degi. Biblija ir apie ugnį kalba, bet įsivaizduok patį blogiausią scenarijų. Koks tai gali būti? Ko tik nori, negauni? Ir esi vienui vienas. Man tai būtų baisiausia iš viso. Nes aš esu toks žmonių žmogus, man reikia žmonių aplinkui. Ir galbūt man dėl to tai baisiai skamba vienatvė, kitiem gal, nežinau, mėgstat vieni būti, bet pats baisiausias scenarius. Ir tu buvai on track, tu buvai ant to būtent kelio, tu ėjai tenai, tu buvai Barabas. Ir jeigu ne Jėzus, būtų nei vieno. Šventvagiška, Jėzus paleido Barabą. Jėzus paleido mus. Ir kartais mes sakom, vai, už ką, ta prasme, aš net Jėzų priėmęs buvo prisidirbęs iki šitiek, va. Ir galvojau, viskas, man kapėts. Ir vis tiek kažkaip sugebėjo atstatyti, mano širdis buvo tokia kita, kad aš net nebegalėjau pažiūrėti į Dievo žodį, kur iš tikrųjų, kas mane pažįsta, žino, aš panirę žodį, aš myliu Dievo žodį. Taip stipriai. Bet negalėjau net pažiūrėti. Man ateidavo žmonės su tais teologiniais visokiais atsakymais, teisingais bibliniais atsakymais, ir aš negalėjau klausyti jų. Man buvo bloga nuo visko. Ne dėl to, kad Dievas kaltas. Kaltas aš. Kaltas tai aš. Dievas nekaltas. Niekada nekaltas. Jis yra amžinai kelias. Nes Dievas taip pamilo pasaulį. Jis manęs ieškojo. Centimetras po centimetro, milisekundė po milisekundės, jisai buvo šalia manęs, ieškojo momento, laukė momento, kada širdy nors truputį prasivers durytės ir jisai galės nors truputį man pasirodyti, nors truputį šviesos, kad įeitų. Ir to pakako. Ir tada suvokiau, čia aš kaltas, čia ne Dievas kaltas, čia ne žmonės kalti, čia aš kaltas. Čia mano širdis, čia aš leidau. Velnės beje, in small details, in such a small details, mažytėse detalėse, dirba su kiekvienu iš mūsų. Seriously, prabuskim, mažyčiai dalykai veda mus prie baisių, nepaprastai baisių dalykų. Mažytės detalytės. Net kartais atrodo mums geros, teisingos detalės dėliojas. Dėl to turim būti tokie budrus, blaivus ir budrus. Kam daryti iki tragedijų, ne? Kartais reikia. Kartais turi daryti iki tragedijų, kad tavo istorija pasikeistų. Kad tu galėtum skelbti evangeliją jau iš šito profilio. Kad tu galėtum skelbti evangeliją jau netekęs kažko. Pasakot apie Dievo gerumą, nors kiti žmonės pažvelgia tave, nelabai mato daug to gerumo, bet tu žinai, kad jis yra. Tu žinai, kad jis yra, nes tu gali drąsiai, be jokių drebėjimo pasakyti, Dievas yra geras. Man jis yra tobulai geras. Tobulai geras. Dievas man tobulai, visi sakykim, Dievas man geras.
Taip, tyliai. Dievas man geras. Jeigu man kas nors vidurį nakties, tai praeitų, sakysiu, Dievas man geras. Dievas man geras. Dievas man geras. Jėzus apsikeičia su Barabo vietom. Žinot, ką reiškia Barabas? Mes sakom Barabas, bet mes netaip ištariam šitą vardą. Hebrajiškai šitas vardas reiškia Baraba. Osama bin Laden. Osama Ladeno sūnus. Ludvigas von Bethovenas. Von. Tai yra toks kaip predelėlis, toks kaip priedelis, kaip žodelis, toks mažytis, kuris reiškia tėvo. Nuo tokio ir tokio tėvo. Baraba. Tėvo sūnus. Barabas iš tikrųjų reiškia tėvo sūnus. Girdėjau tokį pamokslininką vieną. Jis sako, Jėzus apsikeitė su Barabu vietom, kad jo tėvas su Jėzum pasielgtų taip, kaip turėtų pasielgti su Barabu. Ir kad su Barabu pasielgtų taip, kaip su savo sūnumi. Visiškai bibliška. Antram laiške korintiečiam, man atrodo, 5 skyriui kažkur ten prie galo parašyta, nes ta, kuris nepažino nuodėmės, jis pavertė nuodėmę, kad mes taptume Dievo teisumu. Apsikeitimas įvyko. Išvizduojat? Tu esi Dievo teisumas. Kai tu priimi šitą apsikeitimą, kai tu patiki tuo apsikeitimu, tu tampi Dievo teisumu, net neina sakyti, ne? Aš Dievo teisumas. Jo, tu gali tai sakyti, aš esu Dievo teisumas. Žinot kodėl? Nes Jėzus sakė, kad aš esu nuodėmė. Susikeitė vietom. What? Tyla. What? Taip. Tu gali sakyti, kad tu esi Dievo teisumas. Ir tai yra bibliška. Čia ne iš piršto laužta, čia ne aš sakau, čia Dievo žodis taip sako, nes jisai tapo nuodėme. Jisai tapo tavo nelabumu, mano nelabumu. Jisai tapo neištikimybė, jisai tapo lyga, jisai tapo prakeikimu, jisai pakibo kaip prakeikimas, jisai tapo prakeikimu. Jėzus tapo prakeikimu, jisai tapo barabu, jisai tapo sukilėliu, jisai tapo žudiku, jisai tapo... Net nevardinsiu. Bet jisai tapo, kad tu, tas, kuris tiki Jėzų, taptum Dievo teisumu ir tik dėl to tu gali atsistot prieš Dievo teisus. Ne dėl to, kad tu esi geras, ne dėl to, kad tu nustoji nuodėmiaut, bet dėl to, kad Jėzus dėl mūsų, kad Jėzus dėl tavęs padarė. Dėl mūsų padarė. Mantas kažkada dalinosi, ne, brolis, sako, Jėzus galėjo tuoj pat viską užbaigti. Tuoj pat galėjo viską užbaigti. Vienas angelas išžudė per vieną naktį 182 tūkstančius sirų. Izaijo pranašystė ir karalių knygoje neparašyta apie šitą istoriją. Jie jau laukia sulupti Judo žemę. Ir angelas, vienas angelas per naktį 182 tūkstančius, kaip tai turėjo atrodyti. Wow. Vienas. Jėzus karalius, kūrėjas, mūsų sutvėręs. Jisai galėjo ten ir dabar viską užbaigti. Jis netgi dabar gali čia ir dabar viską užbaigti. Bet Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį mylimą sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tikė, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Ir okei, tu esi Barabas, aš esu Barabas, mes esam Barabas. O tapom Dievo vaikais. Nes mūsų Jėzus, mūsų Mesijas, mūsų meilė apsikeitė su mumis vietom. Ir išgelbėjo mus. Tikrai išgelbėjo mus. Tiki? Tikrai mūsų išgelbėjo.
Oh, yeah. Meldžiausi ir žinau, kad kviesiu žmonės melstis ne Jėzų priimti iš naujo, nes Jėzus priimti iš naujo nereikia. Jis yra mūsų, mes esame jo. Aleliuja. Bet jeigu yra žmonių, kurie klauso arba kurie yra čia saliai, tai jūs tik ką girdėjote Evangeliją. Geroji naujiena ir yra ta, kad Jėzus mirė už mus. Kentėjo už mūsų nuodėmes, sakė, aš tampu nuodėme dėl tavęs, kad tu taptum mano teisumu. Ir prisikėlė iš numirusių. Ir dar grįž mūsų. Arba grįž, arba mes susitiksim tenai. Tai tu girdėjai Evangeliją ir tu dabar pat gali atverti jam savo širdį. Taip, kur tu ir bebūtum, gali tiesiog sakyti, Jėzau, tikiu. Jeigu tiki, jeigu tikrai tiki, gali sakyti, tikiu, Jėzau, noriu sekti tavim. Jėzau, noriu sekti tavim. Išmokyk mane gyventi. Išmokyk mane sekti tavim. Padėk man pažinti tėvą. Padėk man suvokti šitą istoriją, nes sunku patikėti. Padėk mano netikėjimui. Nuo šiandien ruošiuos gyventi tau. Dieve, padėk man. Amen. Amen. Vidury savaitės tokį jutau, maldoj buvau ir jutau tokį dalyką, kad reikia pasakyti. Ai, paimsiu ir pasakysiu vis tiek. Žinot, labai dažnai mūsų gyvenimą ateina toksai, taip įsireikščiu, dabar nežinau, ar suprasit, bet dažnai mūsų gyvenimą ateina toksai tokia būsena pavadinimu slunkiavimas, slunkizmas. Ir Dievas man apreiškia, kodėl toks dalykas ateina. Jis ateina dėl dviejų priežasčių, tik tai dviejų priežasčių. Viena veda prie kitos arba susimaišo. Ta būsena ateina dėl to, kad tavo gyvenime yra nuolat atsikartojanti ta pati nuodėmė. Ir ta būsena tokia ateina per tai. Aš kalbu, kaip žinantis taip, nes taip pats patyriau savo kūnų, savo kailių. Aš pamenu, buvo jau toksai momentas, kada aš nebegalėjau pakelti svorio iš labai daug pusių manęs slėgė viskas ir aš metus laiko pradėjau vartoti ten stiprius nuskausminimus ir ten labai didinau dozę, kad atsipalaiduotų, užmirštų, užsimiršti, kad atrodyt linksmu kitiem ir tai buvo nuodėmė. Ar tai mane privedė prie slunkiavimų, ar tai mane privedė prie dar didesnių nuodėmių. Dėl to dar kartelį kartoju, velnės mažose detalėse kesinasi tave pagriebti, nutildyti, numutinti, nužudyti, nugalabyti. O dar kita priežastis yra disciplinos nebuvimas. Mes užmirštam tokį paprastą dalyką, dvasinę discipliną, tokią paprastą praktiką, kaip Dievo žodžio skaitimas, malda, pasninkas ir susirinkimų neapleidimas. Paprasti du dalykai ir nėra čia aukštosios matematikos, bet jeigu yra žmonių čia šitoj vietoj arba ten Peterbore arba dar kažkur, kas mane girdi, tai dabar yra pats tas metas, galite ateiti šlovinti, dabar yra pats tas metas išnešti į šviesą. Ir aš nesakau ateiti ant scenos ir pasakyti, kur tu dabar prisidirbėsi. Virgauda juokės, nežinau, galbūt galvoja, kad galėčiau tai pasakyti. Roberta įsitikinus, kad galėčiau. Iš šviesai atnešti, tai nebūtinai ateit ant scenos pasakyti, nors ir tai yra labai labai sveikintinas dalykas, bet to nereikia daryti čia. Bet išeiti į priekį. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus ir rūpinasi mumis kasdien. Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave.
Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių. O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.